vakar gavau algą. Ir net nežinojau, kaip ją išleisti. Tiesiog nuėjau į... Ai, belės, žinu, kur aš ten nuėjau. Yeah. Pagaliau ištrūkom, bėgam, slepiamės, bet pertraukas parūkom. Malžinam nervų priepolius, apgaulingis triukas. Pagaliau ištrūkom, bėgam, slepiamės, bet pertraukas parūkom. Malšinam nervų priepolius, apgaulingais triukais. Jo, prakiūrusios triukės kišenėje, stebuklingas lapukas, su noris ir pageidavimas. Ketvirtis duonos ruginės pieno tiek, kad pakaktų keturiom stikliniam. Sūrio 200 ir nostalgijos truputį, su tokiu užsakymu bridau per upetą, purvina tirpstančio sniego. Vaikai laukia džiugesio, po algos jų negalima liūdinti. Slėpiausi tarp sienų, slėpiau veido po kapišonu. Nuo reklaminio stendo slėpiau pėdas, nuo perėjo zebro ir prasidėjo. Stiklinės durys sezamo, kvietė į vidų namo, žymėtų 3X's. Kaip čia taip? Ką tik ratėm raudonais ženklais. O čia ir vėl simbolika, šalia ją prie kasos su pirkiniais. O už manęs 3 alkoholika, taupos buteliai žvanga. Reklamos skarsia kalbėj žvengia iš manęs abejingi. Čia spastai stebuklingi, bukiems ir protingiams. Keliai nuo bežimėlio stumimo linksta, o nuo tai ką po truputį stinksta. Kai suvokiu, kad prakaito uždarbis tarp pirštų ištirpta, su nuolaidom akcijom 3 už 1 kaina X'ai. Atsitokėjau, juk aš vaikam taip nieko ir nenupirksiu. Ne, kaip šitai? Aš turiu nupirkti ką nors vaikam. Galų gale. Gal šokoladuką? Ne. Gal geriau čipsų? O gal tos batukus, kur su nuolaida? Mano gerieji.